Labas vakaras, premjere, kaip vertinat rezultatus? Rezultatai yra tokie, kokie yra. Tai vertinu kaip faktą. Faktą labai paprasta vertinti, jis yra toks, koks yra. Bet vis tiek tikėjote, turėjote kažkokių vilčių ir lūkesčių, tai ar jie atitinka ar ne? Ne, žiūrėkit, aš galiu turėti visokiausių vilčių ir lūkesčių, bet turbūt žinau, kad Lietuvoje taip jau yra, kad per kiekvienus rinkimus mes matom švituoklės slinkti į kažkurią pusę, tai iš esmės tai, kas čia dabar atsitiko, tai 20-ieji metai atvirkščiai. Ir tas labai nestebina, nes matyt, kad ne pirmą kartą taip yra atsitikę. Visą laiką žinom, kad iš valdžios pozicijų eiti į rinkimus yra sudėtinga. Ir nepaisant to, kad taip jau susiklostė, kad turbūt vyriausybė baigė kadenciją tuo metu, kai Lietuvos ekonominė situacija yra pati geriausia, kokia yra kada nors buvus. Yra daugybė įvykdyta labai labai svarbių projektų Lietuvai, bet tokia yra rinkėjų valia, gerbiam rinkėjų valia ir ką čia daugiau prikomentuosi. Ar yra kažkokios apygardos, dėl kurias buvo liūdniausia prarasti? Na, manau, kad čia nėra taip, kad kažkaip būtum tą apygardą pasisavinęs kaip kažkokią savo nuosavybę. Tai matyt, kad kiekviena apygarda yra specifiška, juoba, kad ir tos apygardos keičiasi rinkimai iš rinkimų ir atsiranda naujos ir ribos ten visai stumdos ir tas turi tam tikrų pasekmių taip pat rinkimų rezultatams. Tai manau, kad yra tokių apygardų, kur gal apmaudžiausia, kad tas fotofinišas yra labai mažų skirtumų, bet matyt, kad ten ir vyriausioji rinkimų komisija dar imsi savo priemonių, kad būtų užtikrintas balsų tikslus suskaičiavimas, nes tikrai skirtumai kai kur yra labai maži, bet jeigu tokie maži skirtumai galiausiai ir liks, tai ką bus apmaudu, kad ten keliasdešimties žmonių ar kelių šimtų žmonių palaikytojų pritrūko, bet na, tokie jau yra rinkimai, toks jau yra antras turas, kad jau tiesiog kas turi vienu daugiau, tas ir laimi. Kaip vertinat paties Gabrieliaus Landsbergio pralaimėjimą Simonui Kvailiui ir vėlgi galbūt po rinkimo, na, užsiminė Gabrielius Landsbergis, kad darysit išvadas, tai gal ir pirmininko rinkimai bus ankstinami. Vėlgi, negaliu kalbėti už partiją, juoba, kad nesu partijos vadovybės narys, nesu prezidiumo narys, bet ex officio, taip sakant, tai man atrodo, kad kaip ir visada tokiais atvejais ir kaip po bet kokių rinkimų bus procedūra, kuri visada būna, tai yra bus sukviestas prezidiumas, taip prezumuoju, ir prezidiume bus aptarti sprendimai, kurie yra reikalingi toliau, o šiaip manau, kad kaip ir visada, pasidarysim kokybiškus sociologinius tyrimus, įsivertinsim, kas buvo ne taip arba ką galėjome padaryti geriau ir tiesiog matydami štai šitą comeback socialdemokratų, tai ruošimės 28 metam. Grigas Jansonas dabar šneka socialdemokratų štabe, ar matėt ir jei taip, kokį prezidento vaidmenį šiuose rinkimuose? Aktyvų. Kuria prasme aktyvų ir kam palanku? Na, jūs puikiai matėt ir puikiai žinot ir nereikia manęs klausinėti dalykų, kurie buvo tiek akivaizdus, kad man jau turbūt būtų net kvaila juos komentuoti. Tai dar kartą pakartosiu, kad prezidentui būti visiems lygiai teisingu yra deja, bet neįkandama užduotis. Ar jo tas vaidmuo, kaip jūs galvojate, buvo reikšmingas rinkėjams? Ne, aš to nesureikšminčiau, nes manau, kad ypatingai vienmandatėse tiesiog susiklosto turbūt tos bangos vadinamosios, tokios kaip 20-aisiais metais buvo mum palanki banga, dabar socdemam palanki banga, tai aš manau, kad čia tiesiog taip sutapo, kad jis buvo socialdemokratų kandidatas prezidento rinkimuose, bet manau, kad tai kažkokios esminės reikšmės neturėjo. Matosi, aišku, to balsavimo prieš, kiek tame balsavime prieš yra, ten tarkim, kieno indėlio, tai matyt, kad sunku vertinti ir aš nesimsiu vertinti. Matėm tikrai paskutinės savaitės ypatingai pastangas susieti partiją su atskirom baudžiamosom bylom, tai tą darė visi nuo prezidento, kurio lūpose turbūt rizikingai tokie dalykai skamba vien dėl to, kad gali susidaryti toks įspūdis, kad bylos yra politizuojamos iki oponentų, kurie savo sąrašuose turi de facto už rimtus dalykus teistų kandidatų, kurie netgi ir laimėjo dabar kai kur rinkimus. Tai aišku, visa tai atrodo gal keistai, bet na, tiesiog faktas yra toks, kad rinkėjų valia yra tokia, kokia yra ir jokia kitokia. Ir tą rinkėjų valią gerbiam ir gerbsim. Ir toliau tiesiog dirbsim Lietuvos žmonėm, ypat tiem, kurie mumis pasitikėjo, bet taip pat ir kitiems, taip, kaip tiesiog susiklostis tos naujos aplinkybės naujame Seime. Bet dirbsit opozicijoje ir jūs pat irgi, na, liksit Seime.
Na, aš laimėjau vienmandatę ir noriu pabrėžti, kad laimėjau ją iš pirmo turo. Tai man būtų labai didelė gėda nelikti Seime. Jūs turbūt suprantat, kad aš esu žodžio žmogus, ne ta prasme kaip Saulius Skvernelis, bet ta tiesioginė šio žodžio prasme. Ir aš jau tikrai nemesiu iš pirmo turo laimėtos vienmandatės dėl to, kad man nepatinka būti opozicijoje. Moku aš būti ir opozicijoje. O kokį jūs prognozuotumėt koaliciją? Kaip tos aplinkybės gali susiklosti? Na, vėlgi, žiūrėkit, ne man čia turbūt patarimus dalinti. Tie, kas turi daugiausia balsų, turi iniciatyvos teisę. Man taip galvoj, beskaičiuojant, kaip ten kratosi tie rezultatai vienmandatėse, regisi, kad čia bus tokia koalicija atvirkščiai nuo dabartinės. Tai yra, bus labai didelė socialdemokratų frakcija ir dvi mažesnės gerokai frakcijos greičiausiai. Taip skaičiuoju, kad gal reikės ten tų papildomų žmonių, gal net ir nereikės. Ir na, tai bus bendras darbas su panašiom problemom kokiom. Turbūt ir šitai koalicijai teko dirbti, kai kažkas yra labai didelis, turi didelę atsakomybę ant savo pečių. Ir turi kažkaip rasti būdą, kaip į tuos bendrus darbus įtraukti ir savo koalicijos partnerius, kurie kartais įvairiai jaučiasi, įvairių pastabų turi, įvairių galbūt ir savo kažkokių politinių niuansų ar kažkokių politinių preferencijų. Tai matysim, kaip tas dėliosis. Nemanau, kad čia yra didelė vertė iš anksto kažkaip spėlioti, kaip atrodys, kai jau labai greit ir pamatysim. Bet gal kokį patarimą savo būsimai įpėdiniai vis tiek turėtumėte? Na, vėlgi, kas esu aš, kad dalinčiau patarimus poniai Blinkevičiūtei? Tai aš turbūt net nebandysiu to daryti, ji pati yra politikoje tiek daug metų ir tiek daug pūdų druskos yra suvalgiusi, kad manau, kad tikrai žinos, ką jai daryti. O jeigu reikės kažkokios paramos ar kažkokios pagalbos, priimant kažkokius sprendimus, kai jos pačios koalicijos partneriai jos nepalaikys, tai žinoma, diskutuosim ir žiūrėsim, kiek tai bus tie klausimai, kurie sutampa su mums svarbiais dalykais. Visų pirma, kalbant apie gynybą, aišku, energetikos sistemą Lietuvos, taip pat pajamų nelygybę, kuri, manau, kad yra labai, labai svarbi problema ir labai spręstina. Ir manau, kad čia nėra kažkokių didelių požiūrių skirtumų. Tai sakyčiau, kad dėl Lietuvos žmonių gerovės rasim būdų, kaip bendrai dirbti net ir būdami opozicijoje. Kiek jums yra ramu dėl Lietuvos, žvelgiant į dabar artimiausią perspektyvą ir kokias pagrindinės rizikas ir skirtumės? Na, man atrodo, kad tokia konvencinė išmintis Lietuvos sako, kad yra tarsi tokios dvi pagrindinės partijos, viena kairiai, viena dešiniai, kuri per šitą 35 beveik metų laikotarpį Lietuvą atvedė ten, kur mes šiandien esame, tikrai pačiam turbūt aukščiausiam savo klestėjimo taške, nepaisant visų išbandymų, nepaisant visų sunkumų ir nepaisant visų problemų, kurias dar reikia išspręsti. Tai kliaudamasi ta dogma tam tikra, kad vis tiek mes tais pačiais bėgiais važiuojam, nesvarbu, kas formuoja valdančiąją daugumą, turint mintį, kad ponai socialdemokratai šiaip dažniau yra ją istoriškai tiesiog formavę per šitą laikotarpį. Tai norėčiau tikėtis, kad nematysim kažkokių didelių pokyčių nei užsienio politikos prioritetuose, nei gynybos požiūrėje į gynybą. Priešingai, girdėjau labai ambicingų pažadų, kad bus daroma daugiau ir labiau. Tai su susidomėjimu tikrai tuos sprendimus seksim ir kiek reikės ir kiek bus būtinybės paremsim. Žinoma, vis dar lieka klausimas, koks čia bus vaidmuo pono Žemaitaičio darinio ir kiek bus jo parama kliaujamasi ar kažkokiu būdu bendradarbiaujama. Tai tame matyt, kad matysiu problemą ne tik aš, bet matys problemą ir tie žmonės, kurie vertins Lietuvą iš išorės, bet vėlgi nespėliokim dabar, kaip tai atrodys. Manau, kad leiskim žmonėm pradėti derybas dėl koalicijos ir tuomet jau galėsim komentuoti, kai tai bus kažkoks faktas, o ne mano spėlionės. Grįžtant prie konservatorių pasirodymo rinkimuose, kiek jūs asmeninės atsakomybės išvelgėte? Na, jeigu jūs klausiate, ar aš esu pasirengusi atsistatydinti iš premjero posto, tai jūs turbūt atsakymą į savo klausimą žinot. Tai taip, aš atsistatydinsiu iš premjero posto tą pačią dieną, kai susirinks naujas Seimas. Ačiū. Plačiau klausimas.